Festivalyje Muzikinis rugpjūtis pajūryje klausytojų laukia simfoninės muzikos koncertas Ramios malonios vasaros naktys. Klaipėdos valstybinio muzikinio teatro simfoninis orkestras koncertuos kartu su garsiu lenkų fleitininku Lukošu Dlugošu, o koncertą diriguos Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas Robertas Šervenikas. Apie šio dirigento darbo ypatumus, jo įsimintiną talentą muzikinio rugpjūčio pajūrė dienoraščiuose savo prisiminimais dalinasi Eduardo Balsio menų gimnazijos direktorius Gintautas Misiukevičius ir dirigentas Egidijus Miknius. Apie Robertą Šerveniką galima labai daug kalbėti, nes iš tiesų tai yra, manau, kad vienas žymiausių šiandienos Lietuvoje esančių dirigentų, iškiliausių. Ir manau, jį beveik galima vadinti ir klaipėdiečiu, nes jisai daug kartų yra daręs įvairius projektus ir su koncertų salės kamerinio orkestru, ir su muzikinio teatro simfoninio orkestru. Na ir man asmeniškai teko tokia garbė kartu su Robertu Šerveniku, kameriniu Klaipėdos orkestru ir choru Aukuras, kuriame aš ir pats dainuoju, atlikti Franco Schuberto esdūrinės mišes. Labai toks malonus darbas su juo buvo. Ramus. Iš tiesų nebūdavo kažkokių emocinių tokių įsišokimų. Visas pastabas, visus dinaminius ar muzikinius kažkokius niuansus labai aiškiai, taikliai paaiškindavo ir visiems viskas būdavo aišku. Su Robertu Šerveniku aš susipažinau 2004 metais, kai mes turėjom gastrolės Maskvoje. Buvo atliekamas Igorio Stravinskio kūrinys Kareivio istorija. Aš dalyvau ansamblyje, ten 10 žmonių ansamblis yra, ir Robertas dirigavo ir buvo meno, kaip sakant, vadovas šito projekto. Buvo labai smagu ir labai gera atmosfera. Grojo kolegos iš Nacionalinio simfoninio orkestro. Robertas dirigavo ir turėjom labai labai gerą laiką. Man atminty išliko Onutės Narbutaitės kūrinys Simfonija oratorija Trys Dievo motinos. Šito kūrinio atlikimas, tai yra dideliam simfoniniam orkestrui, chorui, solistams, nepaprastai gilus ir turintis religinę prasmę kūrinys, kurį Robertas puikiai sudirigavo, ir man šitas kūrinys išlikęs yra kaip vienas didžiausių įspūdžių dar iš tų laikų, kai grojau orkestre. Buvau muzikantas ir taip ir Onutės Narbutaitės kūrinio gilumas ir Roberto suvokimas ir pateikimas jo ir orkestro surepetavimas ir po to atlikimas, aišku. Ir trečia, ką noriu pasakyti apie Robertą, tai yra pačios didžiausios inteligencijos, kantrumo ir profesionalumo mišinys. Jis visada palikdavo labai labai šilto, atviro ir malonaus žmogaus įspūdį. Aš labai džiaugiuosi, kad Robertas nepamiršta Klaipėdos ir atvyksta čia diriguoti koncertą Ramios malonios vasaros naktys. Mes jo visada laukiame ir kuo dažniau.